treneri, dabar aš iš karto užpirmausiu 2-0. 2-0, 3-2, 5-4 bus. Ai, iki 5. Matė, kaip Celtikas pirmavo 1-0, kas gavosi. Per paskutinius 2. Ai, tai jūs mane gale reiškite, aplenksite. Kad žiūrėjau, baisu man tavo tas pirmavimas. Jums treneriai taigi patinka, kai priešininkas pirmauja. Jo, Vytis visą laiką geriau. Vytis geriau. Nu, aš kadangi jūs žinau, tai jūs matyt taip ir darysit. Leisit man išsiveršti. Ir po to... Gerai, jau nieko negirdžiu klausimą dar. Giliausias Lietuvos ežeras esantis Utenos rajone. Jezu, žino treneris. Ai, Tauragno ežera, Tauragno. Kokį lengvą, nu gerai. Buvau nuvažiavęs, pats įsitikinau. Kas pavaizduota Utenos miesto kerbe esančios Pasagos viduje? Va, trener, nežinosit. Greitai reikia pažiūrėti. Negalima, skambinkit draugui, nebent man. Telefoną pavaizduoti. Skambinkit draugui, kas pavaizduota? Pavaizduota žiežirba. Ir vidury Pasagos simbolizuoja, tai kaip ir šviesa, laimė. Gal žaibą, ne? Žaibą. Tegu būna. Apie kokią žinomą uteniškę kalbama? 2009 ir 2010 Lietuvos metų sportininkė. Olimpiados dalyvė, Europos ir pasaulio čempionė. Krupeckaitė. Tai žinau, aišku. Treneris jau čia savas, jis sakė, net yra prie... Nebuvau 9 metais, bet aš žinau. Nesenai paklausiau, atėjom per areną, paklausiau direktorius. Alvydų. Treneris. Pasakau, Krupeckaitė irgi iš čia kilus, kažkaip koridorium ėjom ten nuotraukas. Sako, taip, čia pradėjo pas mane treniruotis. Taip, kad čia aš tikrai šitoje vietoje tave aplinkiu. Kas pelnė pirmuosius istorinius Juventus ekipos taškus LKL čempionate? Duosim dar trenerį, kadangi aš žinau, tai vis tiek pabandykime. LKL čempionate? Pirmą sezoną trenerį kas pelnė. Bet nelabai žinosiu, tu tai Jonas Elvikas. Tu tai nežaidėjai dar. Jonas Elvikas. Ne, aš tik vieną žinau žaidėjai. Jonukas mūsų, jo, čia sunku jums. Pradėjom su... Kažkokia nestipriaja komanda ar mažinė. Sakyk taip, negražu. Nu, ne iš tų grandų, ta prasme. Nesvarbu, vis tiek nesakyk. Visus vertink varžovus. Nu, gerai, tada iš tų komandų. Kokios jau išnykusios komandos marškinėlius yra vilkėjęs Dovis Bičkauskis? Išnykusios? Nu, tai čia yra Marijampolės... Kraitenė. Kraitenė, norėjau sakyti. Netokiai žaidė. LKL, tai Perlas. Vilniaus. Sakalai. Nes jis iš Vilniaus. Vaikas. O geras klausimas. LKL jis žaidė. Tai Mažeikiai. Mažeikiai yra, neišnygo. Klausimėlis. Įkliuvom. LKL komandose, tu žinai kokias nors LKL komandas? Ne, tai ne LKL, nebūtinai. NKL aš to sakau. Tai NKL, tai ten buvo... Nacionalinės lygos. Kokie, Anykščiai? Anykščiai? Atspėjau. Anykščių Volupis? Ne. Anykščių... Puntukas. Puntukas. O? Kas? Anykščius. Nes pagalvo, kad Vilniečiai į Vilnių, į Anykščius daug važiuodavo. Kas šios citatos autorius? Krepšinį meistriškai gali žaisti visi, išskyrus tuos, kurie per anksti užriečia nosį, vos pramokė pataikyti į krepšį. Stonkus. Vladas Garastas. Modestas Paulauskas. Čia jau reikia tų tokių jau orifėjų, tai Antanas ir reikia. Kur jau pat, nu, krepšinio. Aha. Nu, tai tada koks nors Pranas Lubinas. Ne, dabar čia apie nosį užrėtimą taip senai nekalbėjo. Tai anksčiau jie neužrėsdavo nosį, tiesiog. Sabonė. Tai čia... Koks nors... Koks nors... Kurtinaitis? Šeškas. Šeškas. Gerai, turėčiau baimti. Gyvūnas. Vilkas. Vilkas yra toks žaidėjas buvo. Buvo vilkas, jo. Tai aš ir galvoju apie gyvūną, briedį. Veidys? Ne, nėra. Maiškia nėra tokių. Maiškia. Lapė. Kas ir lapina? Jovaiša. Jovaiša. La, matai, miškas. Jovaiša ir miškas, prie ko?
gerą žuomą. Kokia nuobauda Europoje taikoma už nulaužtą lanką apšilimo prieš rungtynės metu? Techninė nuobauda vienas baudos metimas. Su diskvalifikacija, prieš su rungtynės. Sakyk, prasideda sakyk, baudos sakyk. Metimo, ne? Sakyk nesąmonės. Ne. Visų pirma. Du tada tegu būna. Du baudos metimai, ne prieš rungtynės. Visų pirma eina lanką pakeisti. Nes nebus kur mesti. Nuobauda. O koks rezultatas dabar? Nuobauda, kad turi eiti prisukt lanką. Tas, kuris nulaužė. Kam priklauso pelnytų taškų rekordas per vienas LKL rungtynes? Einikiui. Pūkis, norėjau sakyti. Pūkis nėra tokia žaidė. Ai, tiesiog. Ir nebežaidė. Yra pūkis. Čia iš jaunųjų. Kokio automobilių gamintojo modeliai yra Almera ir Primera? Nissan. Nissan. Treneris nežino, kad tokio tik Mercedes'as. Visų štai jam neišėmė ištarti Nissan, o man tai tas pats. Automobiliai, čia ne automobiliai, čia yra čia ne kopijas, kažkas nevykusios kopijas. Nu, lemiamas klausimas, va dabar tai. Antras pagal dydį Lietuvos akmuo. O, geras. Mokas. Puntukas. Bro. Puntukas. Brolis. Puntukas yra antras. O brolis didžiausias yra? O, geras. Va, čia puntukas, geras klausimas, čia labai geras, brolis. Čia man patiko. Pasakiau patį pirmą žodį, puntukas. Puntuko brolis. Treneris. Taip. Aš tą spaudžiu, taip. Nepatenkintas, taip spaudžiu. Aš nelaimingas. Nes dar reikės kažkokį žaidėją nurungti, o šiaip būčiau vės dirbti savo darbą. Geriausias buvo apie giliausią ežerą, nes aš visiems pasakoju, kad va, tu tenoj tokių žymių vietų yra. Laušo ežeras koks ten, trečias yra kažkoks. Vienas iš didžiausių, o giliausias, sako, yra visai 15 km. Didžiausia gyrė Labanoro, nu ne didžiausia, bet... Dar apie mišką patiko, apie Šeškų. Lapė ten. O apie lapę labai gerai. Yeah.